Šiandien didelis būrys raseiniškių dalyvavo nacionalinėme miškasodyje, kad giria žaliuotų. Šiemet ši 10 gyvuojanti medžių sodinimo akcija skirta Dainų šventės 100-mečiui. Blinstrubiškių miške įvairių įstaigų organizacijų atstovai pasodino net 11 000 medelių. Nacionalinėme miškasodyje dalyvavo daugiau nei 300 rajono gyventojų. Gerai padarėjus. Todėl ir mes šiandien susirinkom. Oras nelepina, bet mūsų nuotaika puiki. Darbo vadovaus viduklės gilininkas Raimundas detaliai papasakos, kaip darysim, ką darysim. Jūs matau, reiškia, daug įrankių prisinešėt. Žinoma, mes pasirūpinom, sodinsim beržus, egles, juodalksnius. Dirbsim kiek norėsim, paskui susirinksim, reiškia, prie laužą, atsigerti arbatos karštos, suvalgyti ir aptarti dienos darbą. Tai būkite pasveikinti atvykę į miško sodinimo šventę. Tai sveiki dar kartelį, ko nemačiau. Džiaugiuosi, kad čia visi susirinko tokią žvarbę dieną atlikti labai gerą darbą. Tai yra pasodinti girią, kuri tarnaus ateities kartoms. Nes medį sodiname ne savo, ne dar kažkam, o ateičiai. Tai linkiu pasodinti kuo daugiau tų medžių, kad ateities kartos galėtų pasidžiaugti būsimų miškų. Ši akcija vyksta visoje Lietuvoje ir tai yra labai didi akcija, 100-metis ir tikimės, kad per visą Lietuvą mes pasodinsime ne mažiau negu 100 girių mūsų ateities kartoms. Ačiū kiekvienam, kuris atėjote. Kadangi suprantu, kad man perimti reikės šitą vadovavimą, jūs patys suprantat, kad jūs esat tie žmonės, kurie laukiami visada miške. Jūs turbūt važiuojate visi su šeimom čia ilsėtis, o šiandieną teks truputėlį padirbėti. Jūsų susirinko pagal mūsų registraciją panašiai apie 320. Aišku, tikėjausi daugiau. Šiandien 200 yra. Bet ką darysi? Teks tokia nedidelė mūsų masė. Tai ką mes šnekėt apie Lietuvą, mūsų tokia Lietuva nėra labai didelė, bet jūs parodėte tikrai didelį iniciatyvą, labai smagu. Tikrai iš tiesų labai džiaugiuosi, kad jūs čia. Tai brangitasi, žemė mūsų gimta, nors būnu toli, gal širdis viena. Žemė Lietuvos, ąžuolai žaliuos, žemė Lietuvos,
Pirmiausiai buvo pasodinti 2 simboliniai medžiai – ąžuolas ir liepa, įprasminantys Dainų šventės 100-asias metines. Tuomet suskirstyti į grupes, mišką pasiruošę sodinti raseiniškiai iškeliavo skirtingomis kryptimis. Čia šmaikščiai, bet labai informatyviai visiems buvo paaiškinti, kaip taisyklingai sodinti medelį. Todėl, kad jūs atėjote į tą valdą, kur girininkas jau viršininkas, jau kaip norit, sorry, bet aš jau vadovausiu. Tai situacija tokia, dabar noriu dėl pačio organizavimo darbo, jūs suprantat, kokia yra masė. Pagrindinis dalykas, dėl ko mes susirinkom, man reikia užsodinti. Čia yra 2,1 G. 2,1 G. Man reikia užsodinti visą plotą vienodais tarpais susodintais sodinukais. Jeigu jūs neklausysit taip, ką aš sakau, jūs man pasodinsit vieną čia, kitą čia, aš tą tarpą jau neberasiu. Atkreipkite dėmesį, kad eglutė, tai dar matosi. Juodaksis didelis, dar matosi. Beržiuką pasodinai čia, jau apsisukęs, sako, kad nėra nieko. Kaip nėra, sodinau, sako. Tai aš noriu taip, dėl darbo organizavimo. Bus taip, nurodyta mūsų laimutė ir gintaras. Gintaras bus su juodaisiais, tai yra su raudonais dirbs. Laimutė su mėlynais tik parodys. Su žaliais. Su žaliais tik parodys ir vadovaus Tomas. Kur mano Tomas? Toma nėra, išėjo. Vadovaus Tomas. Jis viską žino, jis yra darbo organizavimus, yra magistras, jis vadovaus. Tai va, jo yra, jam duoda dažų, jis vadovaus. Vat pažiūrėsim, koks iššūkis iškels. Tai da, kadangi pagrindinis motyvas dėl ko, kai mes parodysim, pagal eilę stosim, pagal eilę, sodinsim visi pagal eilę, stojam į tą vadinamą menamą, va tokią padarytą, ir laikomės draugo 2 metrai. Sodinam 1,65 m.
Kokią norit, matuokite šitaip. Norit šitaip. Man visai neįdomu. 1,65 m, jeigu daugiau randu blogai, mažai viskas blogai. Aš suprantu. Gal tu vien suodyk, nes taip nenumerus. Gerai. Dabar pajuokavau. Gerai. Kokis pagrindinis dalykas dėl ko? 1,65 m tai yra, žiūrėkit, 1, 2. Merginos, jeigu su sijonais, 3. 1, 2, 3. Kas suprato? 1, 2. Tai yra 1,65 m. Čia pasodinau, einu, kitą sodinu. Niekada ne jo, tas, kuris pirmas bus, jo negalima aplenkti. Jeigu jis blogai sodina, veskit mišką, eik, nemoki sodinti, į tavo vietą. Negalima aplenkti iš dešinės žmogaus. Atsistoji eilę ir sodini. Ir paskui eina tavo kitas žmogus, vėl sodina tokį pat. 2 metrus laiko. Atėję pelkę, nusiaunat batus ir iš kartą, ir sodina to. Paskui pelkę apėjant, vėl batus susidėtat, vėl toliau galite. Ar suprato? Suprato. Bet ant to gūbrio. Dabar sodinimo vieta. Įrankis, kas, kaip sodinti. Pagrindinis dalykas. Va čia tokį mes dabar numynėm tą vagą. Bet tai yra tokia vaga, jinai, tokia atversta. Sodinam panašiai į tą vietą, mes vadinam į pažastį. Tai pažastis yra toj vietoj. Sodinimas yra toks labai lengvas. Ir leidžiam pagal taip, va šitas kastuvėlis yra leidžia, nereikia proto. Tai čia durniams skaitos. Durniams, taip. Bet ne visiems. Tai va, atverčiat tas, kuris turi tą daigelį. Kiša taip, suka. Kodėl suka? Į kairę dešinę. Į kairę dešinę, kaip nori. Suka todėl, kad žiūrėkit, jūs va įkišit, va taip įkišit, šaknys į viršų visą sušoka. Kadangi aš pasuku, jos nukrinta. Man negali būti, kad pasodinta viršum saknim. Šito šaknys viršūnės vadžiūsta ir jos dažniausiai neprigyja sodinukas. Tam, kad galėtų būti, jūs pasuka truputėlį, aš įkišu, pasuku, paleidžiu, patraukiu. Viskas, baigtas pasodinamas. Kur sodinam kokią aukštį? Aukštis yra iki šakelių, vadinama 5 arba 3 cm iš šaknies kaklelis. Čia vadinama šaknies kaklelis. Gerklė. Čia ne apie moterį šnekam, bet apie šaknies kaklelį. Taip, tai va ta prasme, va čia, sodinam iki. Pasukam, negailėkit savo kojų. Galit kaip norit, jūs durikit man čia kaip norit, kiek norit. Pasakysiu vieną. Profesionalus sodintojas 100 vienetų sodina per 3-5 minutės. Aš jums duosiu 50 minučių. Aš 100 pasodinsiu, 100 vienetų. Kažin, gal pavyks paskaičiuoti. Apie miškasodį, kokios nuotaikos ir ar nenustebino dalyvių skaičius? Tikrai džiaugiamės tokio gausių dalyvių skaičiumi, kiekvienais metais jisai tik tai auga. Šiais metais susirinko beveik 320 dalyvių pagal registraciją, bet kiek žinau, ne visi dar registravosi, tai tikėtina, kad tų dalyvių yra daugiau. Na, o šiandien tokią žvarbę dieną tikrai matome aktyvumą, pakvietėm visas bendruomenės, įmonės, įstaigas, visi atsišaukė, tikrai atvažiavo ir džiugu, kad visi dalyvauja. Pakalbėkime ir apie dainų šventę, kuriai šiemet sukanka 100 metų ir šiandien jau pasodinote tą simbolinę ąžuolą šios progos atminimui. Ar pačiam asmeniškai yra tekę dalyvauti tame gražiame dainų šventės renginyje arba viename iš jų? Kaip atlikėjui arba kaip dalyviui turbūt neteko dalyvauti, labiau kaip stebėtojui. Tačiau šiais metais turime puikią progą, tai tikrai sudalyvausiu ir pasižiūrėsiu, kaip mūsų kolektyvams seksis. Na, o visus gyventojus turbūt pakviesime dar atskirai su kultūros centru į atskirą renginį. Tai yra, išlydėsime kolektyvus į dainų šventę, tai jie taip pat parodys, pademonstruos, ką jie yra pasiruošę ir manau, kad tai bus irgi puikus renginys. Šiandien su kokia pats nuotaika ir kiek pats planuojat pasodinti medelių? Na, nežinau, kol kas nedidelį pundelį gavau, bet tikiuosi, kad kiekvienais metais, kai pasodinu bent jau porą šimtų, tai ir šiais metais tikiuosi bent panašiai skaičių išlaikyti. Šiais metais jau 4000 pasodinam.
Čia rimtai ar juokaujat? O šie... Mes irgi sodinom, labai prisidėjom, viską žinom, viską mokam. Tik šiandien labai daug norinčių sodinti. Tai čia gerai? Matysim, kad aš pakišiu. Pirmas toks miškasodis? Pirmas. Rimtai? Man tai pirmas. Man irgi pirmas. Ir kaip nuotaikos? Gerai viskas. Gerai, kažkaip bandom pagauti. Kaip kolektyvas sekasi? Gerai, puikiai sekasi. Eina savo. O, teisingai. O tas eina savo, ką reiškia? Nes vienas vyras. Džiaugiamės vienu vyru. Pirmą kartą miškasodį? Ne pirmą. Ne pirmą. Aš irgi pirmą. Tai gerai, tie, kas... Pirma, žmonos nėra paklydai. Tie, kas pirmą kartą, koks įspūdis? Na, iš tikrųjų, darbas sunkus, bet šiaip nuotaika. Nesunkus, bet labai linksmas. Nuotaika tai labai gera. Jo, Bet- tie, kas nekasa, tiems gerai. Bet gerai. Expectations ir reality biški kitokie yra. Bet man atrodo, grįšit su gera nuotaika, kiek matau. Tai kur tau grynas Jie visi maudė. Svarbiausia. Taip, tik su pačia geriausia nuotaika. Svarbu gera nuotaika. Jo. Kalbam, kaip sekasi? Gerai sekasi, Pirmą kartą miškasodį. ko gero. Rimtai? Taip. Ir kaip įspūdis? Nieko, reikia. Reikia mokytis iš kaimynų, iš aplinkinių. Mokomės, žiūrim, stengiamės, kad eilutė būtų. O tai bus toksai tas pasididžiavimo jausmas, kad pasodinot medį ir Manau, kad bus. Kiek suplanavę pasodinti, matau, rankose tai nemažas kiekis. Turim 2 pudelius pasiėmėm, pudelį kiek čia buvo? Po 25, man atrodo. Jo. 50. Sėkmės didelės. Nu, dėkui. Nu, aš einu dabar, čia jau Apsisukti.